žinau, krašto apsaugos ministerijos. Tai geriausia mane kreiptis, kaip ir visą laiką, geriausiai Gintauto. Tokį jau vardą aš gavau, tokį geriausiai vardą ir kreiptis. O visa kita tai nėra taip labai svarbu, nes šiandien ne aš čia svarbiausias. Šiandien svarbiausia yra broliai Plechavičiai ir būtent atsiminimas apie šitos žmonės, apie jų indėlį. Ir manau, kad iš tikrųjų, kiek apie juos bekalbėtume, ar laidoje, ar leidiniuose, ar straipsniuose, ar publikacijose, per mažai tikrai niekada nebus. Tuo labiau, kad yra apie ką pakalbėti. Jo, tai aš nežinau, ar čia gal viena kokia iliustracija pas jūs, Genovaitė, yra brolių, ar neturi? Bet tik ten nėra brolių. Ai, nėra ten. Nu, tai mes vėliau, kaip sakant, su iliustracijom, tai ką, kaip esat biškai pasidėlioję, tai prašom nuosekliai, o kažkur, jeigu matysis, kad reikia paklausti, mes paklausim. Gerai. Biškai šilta pas mus čia, bet vasara tokia. Smagu. Ruduo. Tai labą dieną dar visiems. Jau dovanokite, kad nekalbu žemaitiškai, bet kaip pasakė Nestubė Genovaitė vienoje renginyje, aš visą laiką cituoju, kad Žemaitijoje ir tarp žemaičių tie, kas jau nemoka žemaitiškai, tai gali kalbėti savo kalbą. Tai dovanokite, aš kalbėsiu savo kalbą. Tai galgi ta literatūrinė kalba baisiai nerėš jūsų ausies. Taigi, broliai Plechavičiai ir Lietuvos kavalerija, tai iš tikrųjų toksai labai įdomus fenomenas ir įdomus toksai aspektas, kurio kaip tik šiandien mes susitarėm ir pakalbėti. Ir aš galbūt pradėsiu nuo pat pradžių. Čia rengėme, renku nemažai informacijos, daug ką persižiūrėjau, daug kas naujai pavyko persvarstyti. Ir žinote, koks yra didysis paradoksas, kai mes atrodo, kaip kalbame, nu ką galima apie tos Plechavičius dar papasakoti. Knyga parašyta, straipsnių daugybė. Bet pasirodo du tokie įdomus dalykai. Kai reikia apie juos kažkam tai kalbėti, tai visi netgi bijo jų net ir mirusių. Mirų žmonės prieš jau kurį laiką. Kitas yra dalykas, kai niekas nekalba, niekas nediskutuoja, kažkaip tai atrodo tiek viskas aišku, kad to ką jau ten naujo, ten mes apie juos galim pasakyti. O iš tikrųjų pasakyti yra daug ką, daug įdomių aspektų ir galiu aš tik tai tiek pasakyti, pasikartodamas, kad iš tikrųjų čia kiekvienas iš jūsų sėdintis, iš tikrųjų apie Plechavičių žino žymiai daugiau negu žinau aš. Todėl, kad kuo aš daugiau skaitau, kuo aš daugiau domiuosi, tuo man daugiau klausimų. Nu, o kuo daugiau žmogui kyla klausimų, vadinasi, tuo jis mažiau žino, o kuo jis mažiau žino, reiškia, kad jisai glušas ir labai kažką aš galiu pasakyti. Jis nieko nežino. Tai gal pradėkime nuo pat pradžių. Iš tikrųjų, aš nesimsiu į įvairiausias peripetijas, bet dabar jau galiu pasakyti, kad mes iš tikrųjų apie juos daugiau nežinom, negu kad žinom. Pradedant, Genovaitė žino, mes čia nemažai kalbėjomės, iš tikrųjų pradedant, o kada jie gimė? Dėl pačio Povilo, nu dėl Aleksandro visiems buvo lyg tai aišku. Tai aš pasižiūrėjau, Aleksandro, ačiū Dievui, metai bent jau nesikeičia, bet bent jau 3 yra nurodytos datos. 2 iš jų skirtingas jis nurodė savo ranką. Savo ranką. Prašė vienais metais prašymą ginklui, 2 metais ginklui prašymą ir skirtingos datos yra jų gimimo nurodytos. Kodėl taip yra, mes nežinom. Dar yra vienas toksai įdomus dalykas, sakyčiau, kuris tai apie ką mes retai pagalvojame, tai būtent brolių sėkmės istorija ir jų suvokimas, o kas aš esu ir kuo noriu būti. Juk jeigu mes pasižiūrėtume, aš tikiu, kad iš jūsų daugelis buvote vaikais, ar ne? Visi vaikai nori būti kokiais, jeigu ten jau žaidimą žaidžiam, tai būtinai teigiamais herojais. Teigiamas. Visi nori būti tenai. Tas, kas yra teigiamas, tas yra. Dar nesu nei vieno sutikęs, kuris sakytų, tu žinai, aš noriu būti kaip tas, toksai, tas niekadėjus, tai aš noriu būti tuo niekadėjus. Dažniausiai sakom, kad trenktas tik čia žmogus, jeigu jis nori būti piktas. Visi nori gerojų.
Ir čia reikia pasakyti, kad dar įdomesnis dalykas, tai yra ne tik patys brolių tarpusavio santykiai, bet ir kitų požiūris į juosius. Tai labai man teko nemažai rasti ir taip jau nusistovėjo, sako, kad Aleksandras, pulkininkas Aleksandras Plechavičius, pragyveno visą savo gyvenimą brolių šešėlį. Tarytum jisai nieko nepadarė vertingų, pragyveno šešėlį, na ir ką ten apie jį pasakyti, kokie galėjo nuotolį. Tai gal pradėkime tada nuo pat pradžių. Toksai čia toks įžanga, aš pamėginau šiek tiek apibrėžti, kiek mes turime tų problematiškų klausimų, kuriuos iš tikrųjų mes vargu bau ar sugebėsime atsakyti, bet stengsimės pagal išgales arba bent jau viską sudėlioti kaip turime. Taigi pradėkime nuo, aš siūlau visą laiką pradėti nuo šeimos. Norint žmogų suprasti, iš tikrųjų reikia pasižiūrėti, o kokia tai yra šeima. O šeima iš tikrųjų yra pakankamai įdomi, sakyčiau, sudėtinga ir nemažiau kelianti klausimų, negu patys tolimesnis jų gyvenimas ir jų priimti sprendimai. Na tai jeigu mes užduosime tokį paprastą klausimą, ir turbūt visi žinote tą garsiąją knygą, generolas Plechavičius, išleista Jungtinėse Amerikos valstijose 1278 metais, tai ten labai aiškiai parašyta ir galima matyti tą dėmenį, kad apie mamą, kadangi tai yra Končių dvaras, tai yra viskas tenai aišku, herbas, viskas kaip iš natų tenai viskas. Tai apie Igną Plechavičių tiesiog pasakyta, kad tai buvo geras žmogus, švelnus ir atėjo Juškus. Ir maždaug va tiek ten apie tą žmogų pasakyti. Keista. Nors atsivertus jų santuokos knygą ir pažvelgus, o XIX amžiuje, kai jie tuokėsi, yra labai svarbus santuokoje, krikštynų knygose, būtent bažnyčinėse, užfiksuoti luomą, ten yra labai aiškiai parašyta, kad tiek vienas yra dvarininkas, išvertus reiškia bajoras, tiek kitas yra bajoras. Tik tai prie jaunosios Konstancijos būtent nurodyta, kad jinai būtent iš Bukončių dvaro. O apie Plechavičius nieko neparašyta. Matomai žmonės buvo išlaikė tik tai savo kilmę ir iš tikrųjų jie sprendė tos matyti kitus klausimus. Dar įdomesnis dalykas, kai mes vėlgi kalbame ir aplinkinius ypatingai pasižiūrėjau, ką aplinkiniai, visi iš tikrųjų atsimena mamą kaip pagrindinį, lemiantį žmogų, kuris sprendė iš tikrųjų viską. Ir turbūt būtų galima pasakyti, kad ta moteris iki gyvenimo pabaigos jinai buvo ta šerdis šeimos, kur tiesiog visa ta šeima tiesiog apie tą šerdį ir laikas. Stuburas. Nepaisant savo garbingo amžiaus ir visas tas jos gyvenimas, ką jinai parodė, tai jinai tiesiog gyveno taip, kaip jinai suprato tą gyvenimą ir vaikus jinai lygiai taip pat augo. Dabar mes turbūt jau, man asmeniškai, kiek aš surinkau, nekyla abejonių, kad visgi tai yra, abi šeimos yra bajoriškos kilmės ir abi šeimos yra grinai žemaitiškos kilmės. Nes Povilas Plechavičius savo įvairiausios dokumentuose jisai nenurodo, tačiau Aleksandras Plechavičius, būtent pildydamas skiltyje, kur yra tautybė, jisai užrašė žemaitis. Aiškiai savo ranka žmogus rašė tai, kad nekyla klausimų, kokie būtent žmonės suprato, kaip jie patys save suprato. Taigi, galiu jūs visus pasveikinti ir save patį tame, kad iš tikrųjų Plechavičiai nereikia tenai jokių įsivaizdavimų, spekulacijų, tie žmonės namuose kalbėjo žemaičių kalbą, aš dar pas Genovaitę pasitikslinau daunininkų tarme. Na ir įdomu dar yra toksai dalykas, kad žmonės atsimena, kad jie tarpusavį kalbėdavosi, oficialiai tarp žmonių išlaikė pakankamai pagarbų Ačiū. Tai kitaip kaip mokyta būsit. Ja.
tą familiarumą jie vengijojo ir netgi privačiam gyvenime, viešumoje, vienas kitą vadino, o jūs pulkininkė, o jūs generolė, būtent trečių asmenį, nesituinu. Na, o kaip tenai susėdė dviese, tai jau greičiausiai ten buvo visiškai kita kalba. Dar yra įdomesnis toksai dalykas, kad tai buvo iš tikrųjų šeima kalbanti, kaip ir dera, 19 amžiuje, nemažai kalbų. Tai yra kalbėjo dar vokiškai, bent jau taip abudu broliai nurodo savo bylose, kad jie kalba vokiškai, nes reikėjo kažkaip tai pasiekti tų mokslų, nebuvo, be abejo rusiškai, lenkiškai, na ir dar latviškai. Nurodo, kad dar ir latviškai kalba. Tai mes galim pasakyti šiandieninė mūsų kalba poliglotai. Dar įdomesnis dalykas, turbūt kalbant apie šeimą ir apie tą tradiciją, kai jie abu suaugo, iš tikrųjų šeima rūpinosi, o kągi, iš ko jie duoną valgys. Mes iš tikrųjų, kadangi neturime nei vieno iš jų detalių atsiminimų, Povilo Plechavičiaus generolų yra likę tik tai tam tikri užrašai, fragmentai, mes nelabai įsivaizduojam, kaip jie įsivaizdavo savo gyvenimą. Bet galim pasakyti, kad rūpinosi išleisti juos į mokslus, atitinkamai matyti, jie ruošėsi savo gyvenimą vienaip arba kitaip pakreipti, tačiau labai tikėtina, kad karinės tarnybos, aš taip dabar jau drįsčiau spėti, jie nesiruošė rinktis. Todėl, kad Aleksandras pabaigė 6 gimnazijos klases Liepojos, jisai pasirinko farmacininko kelią ir įsivaizdavosi pradėjo dirbti šitą darbą. Na, o dėl Povilo Plechavičiaus tai iš visų yra myslė, žinom, kad jisai įstojo į Orenburgo kavalerijos mokyklą, bet aš, žinot, užsidaviau su kitą klausimą. Įsivaizduokite, kur yra, na, grubiai, sakykime, Seda, toksai mažiekiai artimiausias, toksai aiškus mums rodiklis, ir kur yra Orenburgas. Tai aš pasižiūrėjau, tai yra prie pat Kazachstano stepė. Tai pagalvokite, kad, žmogus kažkaip tai jisai dėliojasi, dabar, aš neįsivaizduoju su kuo, dabar tai mes tai turime visokių įrangos, kad galime nuskristi, naužiuoti, įsivaizduokite, tuo metu tu pasirinki studijuoti vien žino imperijos kažkokiam tai užkampį. Kodėl jisai tai padarė, mes irgi nesužinosime. Bet jau iškėja greičiausiai atsakymas dėl kilmės pasirinko, kodėl kavalerijos mokyklą. Todėl, kad kavaleristo tarnyba visą laiką buvo laikoma prestižinė, o antras dalykas tai buvo visgi bajoriška saviraiška. Save gerbintis bajoras tarnavo kavalerijoje ir tai laikė garbingesnę tarnybą negu visose kitose kariuomenės rūšyse, kalbant apie Rusijos imperiją. Paskui tam atsirado aviacija ir visi kiti dalykai. Na tai štai mes galim pasakyti, kad iš tikrųjų mes nežinome, kaip jie projektavo savo gyvenimą, tačiau viskas, jų gyvenimas pasikeitė, prasidėjus Pirmajam pasauliniam karui. Abudu patenka, pabaigė tą pačią Orenburgo kavalerijos mokyklą. Štai dar koks man labai įdomus dalykas, apie ką mes turbūt labai retai pagalvojame, kad jeigu Povilas Plechavičius panašu į tai, kad mokėsi kelis metus ir jisai tą tiesiog pabaigė pankstintą šiek tiek klaidą, tai Aleksandras, jisai baigė tik tai kursus, tačiau abu buvo puikūs kavaleristai. Ir tą aš vėliau cituodamas, pristatydamas, tikrai paminėsiu. Aišku, jau nepamiršiu. Kaip jau minėjau, Pirmas pasaulinis karas, frontuose, jie dalyvauja skirtinguose frontuose, abudu išblaškyti, bet kaip rodo būtent jų Aleksandro Plechavičiaus tardymų protokoluose, kad visgi jie tarpusavį ryšį palaikė. Nepriklausomai, kad buvo sudėtinga, bet karo paštas veikė. Na ir iš tikrųjų, čia vėlgi toks įdomus dalykas, kad jisai rašo maždaug savo tardymu, pateikė duomenis apie save, kad maždaug 1918 metų vasarą, apie Liepos mėnesį, išgirdome, kad lyg ir Lietuva tapo nepriklausoma. Lyg ir. Ką jie daro? Jie susirašo, Aleksandras atvyksta pas Povilą, jie ten prie Dono jisai tuo metu kariauja, tai yra didžiulis atstumas, ir jie abudu nusprendžia, kad reikia grįžti į Lietuvą. Žinote,
kai mes sakome, kad tiesiog paėmė ir sugrįžo. Tai perskaitęs 10 Lietuvos karininkų atsiminimų galiu dabar drąsiai teikti, kad kiekvieno tokio karininko grįžimo į Lietuvą tai yra atskira sėkmės istorija. Nes tie, kurie negrįžo, mes net nežinom, kad jie tokie buvo. Jie tiesiog dingo ir dingo. Nėra apie ką jūs pasakyti. Kaip jie keliavo, kaip jau sakiau, jie atsiminimų nepaliko, tačiau mes žinome iš kitų, kad iš tikrųjų bolševikai buvo įsikėlę savo tikslą, kad reikia išnaikinti ne tik visus, kaip jie sakė, buržujus, bet ir visus karininkus. Klausimas, mano mylėjai, jums. Kaip jūs galvojate? Įsivaizduokite, važiuoja šalonas iš fronto. Važiuoja link fronto. Didžiulės masės būtent tų vakarykščių kareivių juda po visą Rusijos imperiją. Juos stabdo bolševikai, tikrina, atrenka karininkus, čia pat įsiveda ir juos sušaudo. Kaip jie atrinkdavo, atpažindavo tuos karininkus? Sakykit, ponė. Pagal rankas. Dantis. Pagal dantis. Mano paskaitoje buvo, ar klausėtės laidos? Mes galim daug ką pagalvoti apie laikyseną. Žmonės suvargę frontuose, jie labai dažnai praranda ir savo tam tikrą orumą, nors Aleksandro Plechavičiaus net ir prieš mirtį, būtent tarnytojas Kubelniaus, kai buvo jau visiškai žmogus beveik nukankintas, jis taip į tarnymo protokolą ir parašė, kad nepaisant visiškos sveikatos negalios, laikosi oriai ir, žodžiu, kaip sako, garbingai. Žmogus iki paskutinio atvadusi, neleido pasimėgti. Taigi iš tikrųjų svarbiausias yra dalykas dantis. Pas ką dantis yra sutvarkyti, prižiūrėti, tu gali būti nesiskutęs, gali būti purvinas, gali būti utėlėtas, bet žmogus dažniausiai įsilavinęs, šiaip ne taip tuos dantis, bet kokiamis priemonėmis stengiasi palaikyti, ir jeigu jie nėra išpuvę, vadinasi karininkas. Taip juos tiesiog identifikuodavo ir tiesiog juos šaudydavo. Kaip jie sugrįžo per būtent bolševikų užimtą teritoriją, iš tikrųjų, kaip sakiau, mes nežinome. Tai sėkmės istorija. Ir dabar mes atrodo vėlgi, kai kalbame dažnai žmonės, kurie mažai susiduria su istorija, mažai tam dėmesio skiria, sako, tai sugrįžau maždaug, sugrįžau namo, tai jau sėkmė, ar ne? Ir tada, kaip rašo, ėmėsi organizuoti, daryti, žodžiu, lygtai tai būtų viskas taip paprasta. Tai jeigu mes vėl pažiūrėtume į tą laikotarpį, jis sugrįžta į savo namus ir ką jis randa namuose? Visišką chaosą. Vokietijos imperijos imperatorius atsisako sosto, kariuomenė iš esmės daro, ką nori, paleidžia karo belaisvius, kurie traukiasi kas kur plėšikauja. Dar čia yra tie vadinamieji kriminalinės elementas, kurie sako, kad jeigu jau tvarkos nėra, tai plėšk ir negailėk, to žmonės galima tenai terioti kaip tik tai nori. Na, o dar dadėkite, kad ir patys vokiečių kareiviai sako, tai palaukit, tai vis tiek jau mes iš čia išeinam, tai kodėl dar tų žmonių neapiplėšus? Įsivaizduokit, tu grįžti ir tu turi priimti sprendimą, o ką daryti toliau? Visgi 3 metai jau karo. Įsivaizduokite, žmonės 3 metus tarnavo kariuomenė, kariavo, gyveno sunkiomis, beveik nepakeliamos sąlygomis. Ir jie turi spręsti klausimą, o kągi dabar daryti. Ir čia yra tokio vietinio savanorio atsiminimai, kuriuose jis rašo, kad tuometinė mūsų visuomenė buvo susiskiršiusi į kelias tokias dalis vietinį. Tai viena dalis labai nedidelė, sakė, kad reikia kažkaip tai tą Lietuvos tarybą paremti ir paimti ir kažkokio tai būdu su tais vokiečiais tartis, kažkaip tai gauti paramos, ir kažkaip bandyti išlaviruoti, kaip sakyt, kaip rašo jie atsiminimus, ir kažkaip tą Lietuvą sutverti. Labai gražus žodis sutverti. Kitigi sakė, kad, taigi sako, šitie tarybos visi yra vokiečių pakalikai, išdavikai ir reikia mums kaip tikriems revoliucionieriams imti reikalą į savo rankas,
sulaukti bolševikų ir tada mes ten su tais bolševikais kažkaip susitarsime. Dabargi mes visi labai protingi ir sakom glūšiai, ar ne? Aš labai dovanokit, kad tiesiog vartoju tokius žodžius, bet glūšiai sako. Tai aš sakau, jums dabar bepigu samprototi, kaip jūs jau žinote, kur viskas baigėsi, ar ne? Kad aš būčiau žinojusi, kad jis toks girtuoklis ir pijokas, net tai niekada nebūčiau tekėjęs. Bet taigi žinok. Ir mamos būčiau paklausęs. Tai va, tai grįžkime dabar mes prie šito klausimo. Reikiagi šitą žmonės sprendžia tokį klausimą. O čia dar yra keli projektai. Kaip antai, pavyzdžiui, sako, tai o kam čia mums iš visų galvoti, bet buvo abiejų tautų respublika, jie atkurkime. Lenkų daug, mes prisidėsim ir turėsim tokią valstybę, vėl kaip buvo, nuo jūros iki jūros, didžiulę, gražią, stiprią, sako, fest valstybė. Variantas ir tokių žmonių būtų. Mes netgi žinome tokiu atveju, kad broliai ėjo į skirtingas kariuomenės tarnauti, sako, pažiūrėsim, kurioje geriau, tu man parašysi, kurioje geriau, sako, tai aš irgi tada ten ateisiu. Mes sako, be skirtumų. Jie nematėte žmonės didelių skirtumų. Na ir galų gale yra dar tie patys bolševikų agentai, yra galų gale žmonės, kaip jau sakiau, visas tas brudas, kuris kuo užsiima, tiesiog plėšia vietinius gyventojus. Svedinėja sąskaitas. Chaosas. Ir štai šitie žmonės susirinkę ūkininkai pirmiausia, jie sprendžia klausimą, kaip palaikyti tą minimalią tvarką. Kaip suvaldyti dabar šitą chaosą, kuris vyksta apie mus. Ir tada siūlo tokiam puskarininkui imtis šito reikalo, sako, tu vis tiek išmanai kažką, tai mes paremsime, sako, nupirksime vieną kitą šauliką ir gal kažkaip tai kitą tvarką įvesime. Tai žmogus suprasdamas, sako, žiūrėkite, sako, čia grįžo į Bukončius 2 caro karininkai. Sako, nuvažiuokim pas juos pašnekėti.